Hei, štai ir vėl mes čia, kur buvę, kur nebuvę. Marius ir Arminas, flirtologai iš Flirtas LT. Šiandien, kaip ir visą laiką, aš jums patarsiu kažką gero, naudingo ir aktualaus bendraujant pažintyse internete. O Arminas pabus graži mergaitė ir pastovės tiesiog kadro kampe. Tai ką, papuliai, pradedu. Kai antros pusės ieškai internete, didžiausias galvos skausmas yra pirmas laiškas. Prašau. Kai rašai tokį gaidį, tai nėra jokių šans, kad tau mergytė atrašytų. Būtent, mes su tavim pasidalinsime keletų patarimų, kurie tau leis rašyti net tokius beviltiškus laiškus. Nes ką tu... Pagal tai, kas ir kam siunčia daugiausiai laiškų, išskyrėm dvi grupės. Tai yra vaikinai ir merginos. Jeigu tu esi mergina, tai klausyk įdėmiai, nes aš turiu statistikos, kuri tau padės rašyti pirmąjį laišką. 7 procentai vyrų iš vis kreipia dėmesį, kas yra parašyta. Ir dar daugiau, kas antras vyras atrašo visoms merginoms, kurios parašė jam pirmus. Tai ką tu čia nori tuo pasakyti, aš nesuprantu. Viskas labai paprasta. Jeigu tu esi mergina, per tavo klaviatūrą gali perbėgti katinas. Ir tokį laišką išsiųsk tau patinkančiam bičui, aš žinau, kokiam, tikrai gražiam. Ir jisai tau atrašys. Beveik 100%. Na, bakuriukam tai paprastai tikrai nepaim. Ir ne 20% mergų atsaka tik tai į žiauriai mandras ir originalius klausimus. Įsivaizduoju, kiek čia daug. Tai kas penkta mergina gali sau leisti atsakinėti tik tai į tokius klausimus, laiškus, kurie joms patinka. Merginos yra tiesiog bombinamos laiškais. Nuo bičiukai gauna tik kelis pirmus laiškus per mėnesį. Todėl sukalti stiprų pirmą laišką yra būtina. Taigi, ištemk ausis, išplėsk akis. Mes turim tau 7 patarimus, kuriais turi vadovautis, jeigu nori parašyti tvirtą, stiprų, flirtišką pirmą laišką. Pirma taisyklė. Visada galvok, kam rašai. Tai va, rašyk mergytėm, kurios gyvena tavo mieste arba kažkur netoli. Nerašyk tom, kurios ieško M+M arba nieko neieško. Ir nebūk priedarinis. Pažiūrėk, kada jin buvo prisijungs paskutinį kartą. Jeigu jin buvo prisijungs prieš mėnesį, tai ką tu galvoji, tau atrašys? Antra taisyklė. Nerašyk nei per daug, nei per mažai. Vieni bičiai parašo vieną sakinį arba 3 žodžius, kiti parašo storą romaną. Geriausias ilgis yra 3-6 sakiniai ir nepamiršk užduoti 1-2 klausimus apie pačią merginą. Trečia taisyklė. Vienas laiškas, vienas atsakymas. Kai parašai mažutį, palauk, kol jinai tau atrašys. Jei rašys kasdien, tai galvos, kad esi psichinis ir tikrai tai užblokuos. Žodžiu, būk biškį paprastesnis. Neatrašą? Ketvirta taisyklė. Būk originalus. Jeigu galvoji, kad esi labai gudrus, kai parašai tokį gražesnį biškį laišką, jį nukopijuoji ir peistini visom iš eilės, tai net tu nesi gudrus. Ir merginos jaučia, kada tu taip darai ir jos tau neatrašinėja. Prisipažinsiu, ir aš anksčiau taip dariau, bet kai pradėjau rodyti daugiau dėmesio pačiai merginai ir rašyti individualius asmeniškus laiškus, atsakumas išaugo 3 kartus. Na dabar 5 taisyklė. Tiksliai sugalvota mariuka, būk gilesnis. Na arba gilesnė. Nu esmė čia yra tokia, kad kai brūžin mergytė, jinai jau žino, kad jin ir imam. Keli komplimentai apie jos grožį ir gerai, bet tik neprikaitink per daug. Neprikaitink. Labiausiai pais, jeigu girsi jos pomėgius, vidų. Geriausia, parodyk, kad jūs abu kažką turit bendro. 6 taisyklė. Jokių intimių žinučių. Joms visiškai neįdomu, kokio ilgumo yra tavo pifas. Joms visiškai neįdomu, ką tu mėgsti veikti lovoje. Tu siųsdamas pirmą tokį laišką arba klausimą į tą temą, tu tik parodai, kad nemoki bendrauti ir joms nereikia gaišti su tavimi laiko. Taigi, ir paskutinioji taisyklė, Mariau. Būk pozityvesnis. Su daug pliusų. Flirtas LT, kaip ir visur, reikia mokėti save parduoti. Jei būsi piktas ir liūdnas dėl ankstesnių santykių,
nieks tavęs nepirk. Ta proga norėčiau pacituoti kažkieno tai žodžius. Įjunk šypseną ir spinduliuok pozityviais jausmais, nes tai yra tavo kelias į sėkmę. Esmė tame, kad pažinčių svetainėse tinklą užmesti galima labai plačiai. Taigi, čia buvo Arminas, buvo Marius ir mes flirtologai. Nu jo, tai dabar viskas visiems buvo skaidru kaip krištalas. Kas tu su to krištalu yra, aš nesprantu? Gražus posakis. Žinai, kas tas man gražus? Negeriau taip padarė. Pačiai. Matau. Iš kur pas tai tu žodžių niega? Jis dar stiprų, tvirtas, tangrų. Išvardė vis. Ir pastovės tiesiog kadro kampe. O dabar taip užsidėjau. Taip užsidėjau.